Так, пету курею спроваджують пилни, не ішейна кура. Може, я сім паскорік збандій дар карта, бет. Трис картас jau išmetė ir išmetė va būtent iš ošyčio. Va, pagrindinis ošytas va dalykas. Toliau irgi tas pasiuočio pravažiuot neišeis. Čia va atvažiuoja ir viskas skrendi nafik. Ir lygiai tas pats važiuojant iš ošytos pusės va čia kažkur. Tai reiškia va tas varožas. Nu, faktiškai va nu čia. Va taip va. Iki čia ir va taip, va, va šitas rožas vaisis. Ir iškis labai didelė klaida yra kažkokia grafikinė, nes krenta, būtent už šitą zoną krenta vienas PPS, čia vienas lieka. Ir visio į kapėts ir pakimbė. Blin. Nu gerai, reikės paskui žiūrėti, dabar kol kas neliesiu aš jo. Bandysim vėliau pravažiuoti. Dabar minam į Tailandasą. Nes va pakrinta PPS iškart net... Prigandovtis k pavarotu napravo. Net akis yra pradeda. Pavernyti napravo. Net pradeda raipti viskas. Blin, tokia vieta. Aiškiai nedadirbta yra kažkas tie. Prigandovtis k pavarotu napravo. Поверните направо. Родом куида. Ну давай, Таиланд, добр мином. Ще сур провожу, а то виска ще гриво, які то рожа, вот это рожа, свисо скаба. Visos rožas kaba, blin. Dvigaitis priama. Žiūrėsim su Tailandu, kaip išeis išsikelt ar ne. Gali būt, kad ir ten bus problema. Amerikos žemėlapis irgi viršui pats viršus Kanados. Vienoje vietoje trumpina juoda irgi tas pats užvažiuoja skrenti žaidimo būtent toj vietoj pats viršus. Ir man atrodo ten salose, Amerikos salose, ten irgi tas pats yra viena vieta, kur faktiškai grafika išplaukė. Pakimbė porę. Ten irgi matyti neužbaigta vėl yra. Ir čia matyti pietų korėjas, o ta dalis yra nedadirbta, bet palikti likimo valiai. Diržytis pravėje, zatiem pavernyti napravo. Gal po kiek laiko sutvarkys. Nes aš manau, kad ne aš vienas užsirovėjau tenai. Держитесь правее, затем съезд справа. Съезд справа. Приготовьтесь к повороту налево.
Сейчас приготовимся. Поверните налево. Еще и спровожают. Ну, мандисим, когда придет. По бишке под сантиметр голповик справить. Голповик. По бишке, сколько 50 карта говорю. Провожусь, что раз. Голбут. Ну ir čia va, pat pietų Korėjos pačios, o tiesme yra tame, kad FPS'ai nukrito man iki dabar 20 durodo. 20. Ir va, važiuoju artin ir krenta babiški. Reiškia, irgi kažkur tai kažkas nedadaryta. Yra problemų. Nu, žiūrėsim Tailandė, kaip bus. Tas pats ar ne? Tiek nebedaug liko, blin, ir šito grašto neišeina pravažiuoti niekaip. Nors rodo, kad jis sėdėt, blin. Приехали. Конец пути. Да, то они уж приехали. Все, приплыли. Вешаться надо, блядь. Так, Тайландос, двор Тайландос. Секелись у нас ученые, пускай еще. Еще галим бус из карта, че персикелт не берег стеной. Блять, пяту курец. Еще раз и сопровожу его, заебись. Во пяту капец. Ты вот были дома, Тайландос. Повикс ирсикелт, ар не? Людей неблого. О, Тайландос эйсмас отверкштинес. Отверкштинес эйсмас. И че жемелкис? О, че не жемелка, ты деля. Герай, давай провинсим. Проминсим виса и поемсим кровени кокеты. Посижесим, как че ганово поемать. Сестернус гал не рейкес. Рейкес гал без сестернус выжать. Так. А, че я шкурта провожил? Вот жмейсим. Ну, вот си жмей. А, это дар. Давай, это че курту. Жмейсим шкурту. Iš karto išbandysim visus. Iš pat pradžių, jeigu mes lauk, tai reiškia mes lauk. Nuk. Apsisukam. Ir grįžtum atgal. O, šitą. Jo, blin, gaila, pietų Korėjos nešies pravažiuoti. Labai gaila. Tai Londas kitą pusę važiuojama, tai nežinojau.
Šito aš nežinojau. Tuoj plausi. Pasipilsim kūro, tada biškį pasnausim. Įdomu, čia užvažiuot kaip galu. Ar užteks privažiavimo? Tikiuosi, galgi užteks privažiavimo. Davai važiuoju. O. Gerai. Šitas variantas mums tinka. Negazdink. Negazdink. Žiedelis. Čia tik žiedelis. Gerai. Ar tai galėtų būti plačiau? Čia cisternų stovi, reiškia, galima paimti krovinis. Iš čia nuai, o kairė. Čia viskas kairė ranka daroma. Dabar pažiūrim, ką čia duos mums, sakykim, jeigu paimti su savo cisterną. Varna. O, va. Kur čia buvo, ai va, kur važia, nįjuoja sebe. Tačiau vandenį dar persikelsim, suho pagal 5-6 tūkstančių kilometrų gaunasi. Aha. Beveik. O daugiau, čia biržo grūzą, vienišnį grūzą mes čia nieko neturim, vienišnį zakazą mes irgi čia nieko neturim, žemą į perivoskį nieko neturim, mes turim tik tai šitą, taip. Aha. Gerai, žiūrėsim vėliau, dabar pirmą pravažiuojam žemėlapį. Ir tada mes atvažiuosim krovinį, reiškia naftą iš čia galima vežti. Visai baik 8 tūkstančių kilų, tad neįsiskaičiuos. Vanduo. Vandens kelias neįeina į trasą. Bet ir tai. 6 tūkstančių kilų minti. Šis beitas. Pirmą šitą pravažiuojam, tada reikės paimt krovinis. Gerai būtų dar viškį pasitaisyti. Jo, čia cisternas važinioja. Cisternas važinioja, Tailandė. Naftas turi tikriausiai.
Taip, UPS kol kas stabilus. Na, žiūrėsim toliau, dar užvažiuosim į šitą pusę. O, sorry, mes šimbiškai įsijūtėm. Na, pažiūrėt kokią... Ne, tris. Kokią dar čia bazė yra įdomu. Nu, kažkokį tai yra, ten pasitaisydėm, ar ten galima... Aha, gerai. Žinom, atrodo, čia dar savo garažą aš gyvavėjau. Liktais. Yra dar viena bazė. Užvažiuosim, pasižiūrėsim, ką čia galima. Garažas man nupirktas yra. Čiagi šviesoforai yra šiaip tai. Aš kuriant žiūrėjau viršun, yra šviesoforai viršai pakabinti. Aš pasirodo, va, kur jisai stovi. Visai ne po ranką. Kartu sukam, žiūrim, kiržai. Čia reikia, kad būtų užrašyta mano kompanija. Kompanija ir viskas, kur mano, blėti, pusė NKO. Kodėl ne yra mano pavadinimo firmas. Dažu pristatyti bačių kažkokį prie išėjimą, bet vapšį hebra, blėt, vapšį čia, na, vajarušku nekramta. Nu, pravažiavimą, blėt, užstatė, čia dvigubi vartai, blėt, normaliai. Pavojinga zona, tikriausiai. Šviesoforas, bet jie tai sukti gali. Nu, galima. Aha. Aiškis, į dešinę negalima, kairę galima.
Numeris išvis nesuprasi, kas parašyta, bet... Tak, čia jaučiu bus agentūra. Taip. Ok, reikia atsižymėti. Op, gerai. Mašinų gal nėra. Agentūra, tuoj pažiūrėsim, buvo vairuotojai atsirado. Jau turėjo būti atsirasti. Labai senai jų nebuvo, bet jau. O, Ladoga. Ten iš anos pusės pravažiuoti reikia, blėt. Jo, ten įvažiuoti reikia. Kaip nepatogiai čia padaryti, blėt, nesąmonė. Davai, apsisukam. Važiuosim pro tą pusę. Nes tai servizas man iš kairės dabar, blėt. Man dar to gatvė reikia praminti. Nu, kur servizas? Pažiūrėjom, pažiūrėjom, pažiūrėjom. Jo, pakryto papaisai, mulėt, biškį pakryto. Nedaug, bet pakryto. Ai, blin, na. Šitas pats kaip Afrikos žemėlapį važiavau, tas pats buvo irgi. Vietos gerai, kitos vietos amen viešaisi. Tu nieko nepadarysi. Nu, šitas kraštas pravažiuotas. Kas ten dar liko? Atrodo, dar vienas... Jo, dar vienas kelias liko. Dar vienas kelalis lyko pravaryti ir bus Tailandas, bent jau, gerai, ant raudonas vos ne. Važiuojam, nesupratau rūrą, kas šitau buvo rūrą, taigi matai, kad aš sako, bliet. Ir tu galvoji, kad tu nemirtingas. Mes išsklaidysim tavo galvonės. Čia. Pabūkim kelių džentelmenais. Sumindykim ir atsiprašykim. Žasinas galėjo į kairę nusukti, ko tu nesukai. Atsistuvo į kairę, bliet. O, čia ne, tenai bus pagrindinis įvažiavimas. Tuoj pažiūrim, čia su priekabom. Nu ką, žiūrim, ką čia mums parodys.
Kokie čia turi krovinį. Tai pažinau, kad nėra, bet tai galėtumėt parodyti, ką turit, na. Nieko neturi, nieko neturi. Reikia, kad pirmą priekabą nusikabinti, tada tik tai parodys. Taip, kad jau nukė, taip, taip, žinau, gyvulėtis, čia, kaip čia dabar padaryti, reikia gal paimti, šlovai noriu pasižiūrėti, reikia gal paimti, ir priekabą nurodyti, stoku čia, o, pabandom atsisekti priekabą, gal pavyks, kur čia tas, ai, pala. Agentūra, davai pažiūrim agentūrą, agentūra, personalas, vakar. Ar atsirado vadytelio? Ne. Tai pricepai, einama pa čion, va. Garaž, okei. Parkovan, viskas. Aš dabar turiu būti be cisternas. Taip, o dabar mes užvažiuosim. Iš karto pažiūrėsim, čia dar trasos yra kažkiek tai. Tuoj mes užmėsim akį. И того внешние заказы тикты. А внешние заказы не конера. Арман реки. Первый жёт какие-то пусть. Помоги, что подарить той. Давай первым побегем трассу, тогда жужжусь. Gali būti taip, kad užsifiksavo kaip priekaba, kur aš važiavau. Va, kaip tik visai nedaug čia keliuko. Jo, visiškai nedaug. Davai, praminam keliuką šitą. Ir tada atvažiuosim pažiūrėti. Centimetras nepravažiuotas, blėba. Dabar pasmatinti centimetras ir čia. Reiks padurniuoti tada gabalais. Akurat. Laviški. O taip va. Ir o šitai padarom. Nakrin. Nu, dabar galim apsisukti. Va. Ir važiuot tiesiai. Ir tenai tas pats centimetras, blin. O, šitas mažas ruožas. Tuo mes jį panaikinsim. Hop, ir vėl atgal.
Оп. И можем тлю. Каких чинтар венос рожа слико. Ир фактишка вискас. Patikrinam dabar. Vis, ai, man dar liko ruožas, dar matau. Čia, na, nebepravažiuosi, nes čia nėra pravažiavimo. Kuris įsiskaičiuos irgi, kad nepravažiuota. Ir vienu ruožas čia, ir va dar kur. Pizdiulka maža, blėti. Fone, važiuojam Turin. Pietų Korėjai buvo mažiau transporto negu čia. Ten iš jūs buvo tuščios gatvės. Nu, čia judesys. Viskas. Viskas, tai landas pravažiuotas labai greitai. Dabar taip, va, čia irgi ruožas kažkodėl tai nepravažiuotas pilkai yra. Nors aš čia važiavau. Benzino kolonėlė. Gali būti bairis, kad aš čia neįvažiavau benzino kolonėlė. Taip išėna. Хорошей работы. Mums reikia važiuoti dabar į aną pusę. Kažkokiu būdu. Apsisukti reikia o čia. Вот я провожую. Вообще здесь вот рабочка. Держитесь правее, затем поверните направо. Во. Поверните направо. Короче. Повернул.
поверните налево. Держитесь левее. Держитесь левее, затем поверните налево. Поверните налево. Бензину колонки вытянули, блядь, бета чишва, провоживущий тарат. Мы прибыли. Ну, ты лекал. Прошу, провожаю весь клека. Речки с проблема. Не ушиксотусь нахрен. Все понятно, речки чайка море, дарик некоторые не подрисы, не бент. Кашкаршо не побоживает, блядь. Кошкор, ты еще тумочку пристать, блядь. Конечно, блядь, попеки можешь шушить. Ну и жюля, мой дар, кажется, давай провожу от реки. Как что променить? Его вот ты, а? Да. Ни в какую. Гарай, давай давай жужжим по мегам дар. Келета курту помегусим. Тогда нужить, ну ir то крашту, ir per vidurį, ir kitu krašto nesuveikia. Čia bus klaida šitai. Taip, kiek čia gaunus? 18, 22 dar kartą. Все.